Sveiki. Pakalbėkim šiandien apie pagalbos prašymą ir asmeninę atsakomybę. Vieni lengviau prašo pagalbos, kiti sunkiau. Tie žmonės, kurie sunkiau prašo pagalbos, dažniausiai yra turėję kažkokią nesmagią patirtį. O galbūt tiesiog prilygina tai silpnumo ženklui. Pagalbos prašymas – tai yra papildomi resursai, kuriais aplinkoje galime pasinaudoti. Ar tai būtų jėgos resursai, ar tai intelektiniai resursai. Ir kol yra į tai žiūrima kaip į papildomą resursą pasiekti kažkokį tai asmeninį tikslą, nepametant atsakomybės, tol yra viskas šaunu. Jeigu negausime vienur pagalbos, kreipsimės kitur. Jeigu kitur negausime pagalbos, eisime dar toliau. Supykstame tada, kai kažkur slapta tikėjomės, kad tas kitas žmogus pasidalins atsakomybę išspręsti kažkokią tai problemą. Ir jokių būdų nenusisuks, neatsakys neigiamai. Čia nėra asmeninės atsakomybės, čia yra atsakomybės perdavimas. Tarsi kažkas man padės išspręsti mano klausimą, mano problemą. Padėti išspręsti ir suteikti resursų yra du skirtingi dalykai. Ir šitie du požiūriai labai skiriasi. Pirmasis, jeigu mes į aplinką žiūrim kaip į resursą man pačiam rasti sprendimą, tai vadinasi, nėra man ant ko pykti, ar ne, nes niekas nieko neprivalo. Aš tiesiog ieškau resursų, kažkas suteikia vieną žinutę, kažkas suteikia kitą žinutę, aš išklausau tų žmonių ir ieškau sprendimo, išklausau patarimų. Ir čia vadinasi, aš esu pilnai savo atsakomybėje išspręsti man rūpimą klausimą. Ir daug pykčio nepasitenkinimo kelia būtent antrasis požiūris, jeigu pradedame mąstyti taip, kad aš paprašiau ir tu man turi padėti. Aš kreipiausi kaip į profesionalą, tu man privalai padėti. Tuo atveju, kas nutinka, mes atnešam savo problemą ir visiškai ją atiduodam kitam žmogui. Arba bent jau dalį. Aš pati per savo gyvenimą turėjau nemažai mokytojų, mentorių, su kuriais tiesiog yra lengviau augti. Ir tuo metu taip neatrodė. Tą pastebėjau tik vėliau. Iš kur kartais kildavo tas nepasitenkinimas, nusivylimas, man nepadėjo ar pyktis. Ogi todėl, kad turėdavau savo kažkokį tai klausimą ir visada tikėdavausi ir laukdavau iš kito žmogaus stebuklo, kurį man padarys. Ir kiti tik gali pasidalinti savo kelionę, tarkim, gali papasakoti tau apie discipliną, gali padėti sudaryti tikslų sąrašą, gali padėti identifikuoti jausmus, kuriuos esame užgniaužę, gali palydėti tuos jausmus. Bet sprendimą keisti požiūrį, atpalaiduoti, paleisti tai, kas nebereikalinga, priimame mes. Iš tokio požiūrio dingsta tie terminai mokytojas, guru, profesionalas, ekspertas. Tie žmonės save apibūdina kaip nėrę giliau į kažkokią tai temą ir turinčių specifinių žinių, tačiau jie vis dar tarnauja tik kaip išorinis resursas. Ar tai bus mokytojas, ar tai bus guru, ar tai ekspertas, ar tai profesionalas. Tiesiog išoriniai resursai. Taigi linkiu neapsigauti savęs, atiduodant savo galią kažkam kitam. Tik mes žinom, kas mums yra geriausia, tik mes bandymo keliu galime rasti, kas mums tinka, kas mums netinka. Pasinaudodami išoriniais resursais, galbūt sutaupysime laiko, galbūt išvengsime kažkokių klaidų, o galbūt ne. Tačiau gausime patirtį, išmintį ir tik prisiemus
tą visišką atsakomybę, o ne dalinę, mes kūrėme savo gyvenimą. Mes įsiskleidžiame kaip unikalūs, autentiški, beribę galę ir potencialą resursų savyje atrandantys žmonės. Linkiu vėl ir vėl grįžti į save, pasinaudojus išoriniais resursais, su klausimu, tai kas man jaučiasi geriausiai, kuris kelias, ką aš su visa šita informacija noriu ir galiu daryti.